Šiemet jau penktą kartą Marijampolėje skambės muzikos vasaros festivalis Music Park. Į skirtingas erdves pakvies net 7 koncertai. Juose talentai išdžiugins klasikos, džiazo, net kosminės muzikos atlikėjai iš 9 šalių. Klasikinės ir džiazo muzikos vasaros festivalio Marijampolė Music Park rengėjai kviečia jau į penktąją įspūdingą muzikos šventę. Jubiliejinis festivalis marijampoliečius ir miesto svečius žada nustebinti neįliniais koncertais. Ruošiamas buvo kaip ir visi prieš tai, su meile ir su idėjom, tačiau galvoju, kad šis festivalis bus įspūdingesnis dėl savo dalyvių skaičiaus ir todėl, kad šiais metais net iš 9 pasaulio šalių atvyks muzikantai. Tai galbūt akcentuočiau tokį momentą. Ir taip pat koncertų bus ne 6, ne 5, kaip būdavo anksčiau, o 7. Tai taip pat dar vienas momentas, kad bus pristatyta vienu koncertu viena šalis, tai yra Prancūzija. Prancūziją muzikos kalba pristatys gitarų kvartetas vakare Sveikas Paryžiau. Taip pat laukia muzikos ir šokio vakaras Tango gyvenimas, muzikos ir žodžio dialogai, džiazo naktis, kosminės muzikos atradimai ir kiti įspūdingi koncertai, kuriuose savo talentus dovanos atlikėjai iš Lietuvos, Latvijos, Vokietijos, Ispanijos, Italijos, Prancūzijos, Šveicarijos, Belgijos, Kanados. Visi koncertuose skambėsiantys kūriniai bus atliekami pirmą kartą, taigi laukia įspūdinga premjerų savaitė. Paklausyti ir pamatyti bus ką įvairių skonių klausytojams. Nuo operos meno, nuo klasikinės muzikos, toliau bus džiazo naktis, toliau bus ir poezijos ir muzikos popietė, kur galės klausytojai išvysti mūsų aktorę Jūratę Onaitytę ir klausytis tekstų ir muzikos. Taip pat bus ir tango šokis, ir kosminė muzika, labiau šiuolaikinė muzika, galbūt labiau jaunimui. Taip pat gitarų muzika ir paskutiniame koncerte susipins klasika su džiazu. Tai turbūt, na, sakykime, vienas iš kertinių visų mūsų metų Marijampolės kultūros sostinės renginių. Ir nes tai yra tikrai, tai yra visas ir svarbiausia, tai jis yra šiais metais, kai nuostabus oras ir jisai vyksta atvirose erdvėse. Tai tiek poezijos, tiek Vytauto, tiek Kačių kiemelyje, tai panaudojimas pačios gražiausios mūsų Marijampolės vietos. Ir tai tikrai, tai manau, kad tikrai visi marijampoliečiai, jau dauguma jų žino, kas tai yra Marijampolė Music Park, tai yra renginiai ir jų laukia. Festivalio atidarymas jau šį penktadienį 19 valandą Poezijos parke. Laukia klasikos vakaras su tiesiai iš Barselonos atvyksinčia Katerina Tretjakova. Tai yra nuostabaus grožio balso savininkė ir ji dainuoja ir atlieka pagrindinius vaidmenis Barselonos licėjo teatre. Ir iš tikrųjų yra labai didelė garbė, kad ji čia atvažiuoja ir koncertuoja. Ir norėčiau paminėti, kad ji lygiai taip pat kaip Violeta Urmana 2013 metais yra laimėjusi tą patį žymųjį Europos vokalistų konkursą. Taigi įvertinimas apie jos balsą, aš labai džiugiuosi, kad galės tai išgirsti Marijampolės publiką. Atidarymo ir kitų koncertų žiūrovai ir klausytojai raginami sekti informaciją, nes esant blogam orui, koncertai bus keliami į kultūros centrą arba dramos teatrą.